Sveiki visi ir ačiū nusprendusiems praleisti šį trečiadienio vakarą kartu su lietuvišku krepšiniu Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė. Sugrįžta į jūsų ekranus. Taigi Armudas dažnai pas jį atsiduria kamuolys. Kol kas čia rungtynių pradžioje ir vėl bando viską daryti pats. Taigi Armudas netaiklus jo metimas, buvo netinai nemažai. Čia iš trijų taškų zonas, Kristaps Glūdytis, Danisevičius gerai surado Guščiką, bet čia Ezea Armudas blokuoja varžovo metimą. O, Sabeckis su Martynu Varnus. Pabandė ten ir padvigubinti Danisevičius, iš trijų taškų zonas yra su rizikautėm. Aišku, nemanė, bet Bezbradis tai dar reikės. Šiek tiek laiko kalbėjau ir apie tą jo. Lieka 4 sekundės, Jarumbauskas iki galo, gerai, čia atstovėjo gynyboje Elmaras su Staniuliu, pražanga ir 2 taškai. Martynas Varnas prieš, Simą Jarumbauską metą per varžovą ir pataiko Martynas Varnas pirmose 2 rungtynėse. Po 23 taškus ir po 8 rezultatyvius perdavimus, Kristapas Glūdytis. Dabar Paulius Danisevičius gynyboje prie Jonatano Elmaro. Prieš tai pirmajame kelinyje matėme, kaip Donatas Sabeckis sunkiai sekėsi stabdyti Danisevičių. Čia Jonas Paukštis. Čia greitas šiauliečių išpolis. Bum! Dar kartelį kabina kamuolį komandos draugėki. Elmaras kibi ten Beručkos gynybą. Varnas kabina kamuolį Giedriui Staniuliui. Elmaras atšokęs per Jarumbauską. 3 taškai. Pirštų taip Donatui Slaninai atrodo parodė šitą Jonatanas Elmaras kartu Savičiu. Įdomus sumanimas. Proga greit užpulti varžovus turi Šiauliai. Elmaras pats iš toli yra. Taip. Šis netaiklus. Pieno žvaigždės, dar 2 sekundės. Beručka meta iš trijų taškų zonas ir pataiko. Čia praktiškai susirena. Ir antroje jau 7 yra surinkęs. Vienas rezultatyviausių Šiaulių ekipos krepšininkų šiame sezone, čia Paulius Petrilevičius. Tai grupėje šiauliečiai buvo paskutiniai iki šių rungtynių su 2 pralaimėjimais. Arnas Beručka. 2 stabdo Skučą, 5 prieš 4 čia pulime Šiauliai. Eimantas Stankevičius kabina kamuolį. Nepasirodė, reikės dar aišku laiko šiam Šiaulių ekipos naujokui. Čia perima kamuolį pieno žvaigždės. Stauncas iki galo, taškų nėra. Vladimiras Konevas, pirmasis antroje rungtynių pusėje, 14 taškų, čia Sabeckis blokuoja. Aš tik priminsiu visos Citadelė KMT turnyro kovos per lrt.lt. Paulius Danusevičius kala vinį pieno žvaigždžių krepšį. Būtent tokiu rezultatu čia ir baigėsi dvikova 70-77.